Jūs neatsakėt kol kas. Gerai, atsakau. Nes apsaugos darbuotojų. Aš be kaukės pradėjau. Taigi jūs uždavėt klausimą. Uždavėt klausimą, išklausykit atsakymą. Aš be kaukės todėl, kad man jinai nereikalinga. Aiškiai nereikalinga. Ką reiškia nereikalinga? Nereikalinga reiškia... Jūs nusprendėte taip, kad jums nereikalinga. Taip. Yra kažkoks tai daktaro sprendimas. Jei, jis jau ištraukite. Patraukite rankas, tada aš matyčiau. Ištraukite rankas. Tada aš matyčiau. Va taip, ačiū. Dar kartą, ištraukite rankas va čia, iš kišenės. Aš nežinau, ką jūs turite ranką dabar, va taip, gerai, ačiū. Tai va, kodėl jis nereikalinga kaukė? Dabar yra vyriausybės nutarimas priimtas, kad viešose vietose, ta prasme, parduotuvėse ir taip toliau, visi žmonės privalo būti su kaukėmis. Pradedam nuo pradžių, nes prašiau palaukti, kol įjungsiu filmavimą, nes jūsų veiksmai nukreipti tiesiogiai prieš mane. Jūs prisistatėte, tu neatsakėjai mano klausimą. Aš vat trumpam įsiterpsiu, po to jūs suteiksiu progą, prisistatysit. Mes jau pristatėm. Aš prašiau jūsų neprisistatinėti, kol nebus fiksuojama šita medžiaga. Ir gali pareikalauti šių dokumentų, tai vas pradėkim nuo to. Gerai, jūs turite teisę pareikalauti iš manęs dokumentų lygiai tokia pačia, kaip ir aš iš jūsų. Kadangi aš ieškojau sūrio, o jūs užkalbinote mane, tai jūsų pareiga yra prisistatyti. Teisingai. Jeigu jūs surodėte iš pirmo karto, bet kada jūs prisistatinėjote, aš paprašiau palaukti, kada aš galėčiau užfiksuoti tą prisistatymą, nes aš tikrai neįsidėmėjau nei vardo, nei pavardės. To labiau jūs ten dviesi, šitas asmuo trečias. Aš negaliu. Jisai man to nesakė. Nesakė. Supratau. Dabar aš pradėkim nuo pačios pradžios, nes aš dabar jau viską fiksuoju, tai va, prašau pradėti nuo pradžios. Prašom prisistatyti. Tai dar kartą kartuom, jeigu jūs nesupratot, negirdėjot, trečią kartą prisistatot. Ar antrą kartą vyriausias policijos pareigūnas, vyriausias patrulis Vadim Špak. Ar aiškiai pasakiau? Taip. Yra mano pavardė, prašau, galite paskaityti. Tai dabar yra problema, dėl ko iškyla, kad atėjo apsaugos darbuotojas ir pasakė, kad jūs užsidėkite tuomet kaukę. Teisingai mes supratot? Ar tai buvo? Ne visai, bet panašiai. Ne visai. Kame yra problema? Problemas nėra jokios. Kad jūs pasakėt, kad... Tas žmogus, kitokių būdų, bet aišku, jau antrą kartą per pastarąjį mėnesį pareikalavo iš manęs, kad aš užsidėčiau kaukę. Taip. Aš jo antrą kartą paprašiau paaiškinti savo to prašymo motivaciją, kodėl aš tai turėčiau padaryti. Jisai pasakė, kad jisai neadekvatus ir nesugeba, ir ta filmuota medžiaga jau feisbuke galėsite prie bylos pridėti, nesugeba paaiškinti, todėl iškvies policiją. Tai aš sakau, gerai kvies, bet jeigu tu iškviesi policiją, reiškia, tu padarysi melagingą policijos iškvietimą ir jie vietoj to, kad jie gaudytų vagis, nusikaltelius ten, kovotų su mafija, jie atvažiuotų ir tau asilui išaiškintų, kad kitas žmogus, jūs visų pirma, neįžeidėkite, mes pradėkime nuo to. Dabar jūs įžeidinėjate tą asmenį. Jūs tai skaitėt įžeidimu? Asilas, nežinau, kad čia labai gražiai jūs pasakėt apie asmenį. Jis tai dėl savo tiesiog darbą. Jisai pamatys, kad jūs turėjote be kaukės į parduotuvę. Jūs galite klausyti mane. Žiūrėt be kaukės į parduotuvę, jisai priejo prie jūsų, taip suprantu, taip, ir pasakė, uždėkit kaukę. Tame yra problema. Yra vyriausybės nutarimas priimtas, kad visose uždarose patalpose, pradedant nuo parduotuvių, kino teatrų ir taip toliau, visi žmonės turi būti su kaukė. Kodėl jūs dabar šiuo metu be kaukės? Kas yra jums blogai, kad jūs negalite uždėti kaukės? Jūs sakot, man jinai nereikalinga, kodėl? Tai man viskas, vat būtent, man viskas gerai, aš nesiruošiu nuo kažko slėptis. Jeigu aš ateičiau į šią parduotuvę su kaukė, tai tie, kurie savi vadina apsaugos darbuotojais, jau gulėtų apsišykę ir nepriklausomai nuo mano reikalavimo arba susivūtę kartu, arba be, bet gulėtų apsišykę, tai žinai? O kadangi aš be kaukės, aš neturiu jokių blogų ketinimų, aš nenusikaltelis, nebandytas, man nereikia slėpti. Leido, tai čia vienas dalykas. O antras dalykas, man tai daryti neleistų mano tikėjimą. Tikėjimas. Taip, aš negaliu uždengti savo veidą. Tikėjimas ir tikėjimas, bet yra vyriausybės nutarimas, kuris yra priimtas ir paprasme, kad jūs... Ar jūs galėtumėte mane su juo supažindinti? Gal aš galėtumėt, taip. O ta vyriausybė tai yra... Kas? Mūsų bendra Lietuvos. Lietuvos publikos. Ne. Lietuviškai kalbos gerai. Gerai galbūt, taip, aš esu gyvas žmogus Dainis, kuris užaugęs šitoje teritorijoje. Šiuo metu, taip. Supratau, tai jūs nesupažinus su to dalyku, kad dabar parduotuvėse privalo būti su kaukėm.
išsiskirsti. Ir manęs nesupažindino su tuo, ką reiškia privalo. Aha. Yra Facebook'e, aš esu paviešinęs, reiškia, tokį filmuką, kai mane pasikvietė probacijos tarnybą. Pasikvietė šaukimu, ant kurio parašyta, kad jūs privalote atvykti. Jo. Aš atvykau ir paprašiau paaiškinti bateriškas, koks teisės aktas reglamentuoja tai ir suteikia jai tokią teisę, parašyti man privalote. Neprašau atvykti, nenoriu su jumis ten pasikalbėti, bet tipo privalote. Nu, ir per pusę valandą tos informacijos susirinko kolegės, ten viršininkė atėjo. Ir nė viena nesugebėjo to paaiškinti. Sako, pabaiga tokia, kad žinot, o mums tai tik blankus darė. Ne, tai blankai yra blankai. Nu, tai va, blankai yra blankai. Tai dabar aš klausiu, pirmas klausimas. Jeigu jūs dabar žaidžiate Lietuvos Respubliką, tai UAB Lietuvos Respublika. Prašau pateikti įgaliojimą jums veikti Lietuvos Respublikos vardu. Tai bus įgaliojimas, kad Lietuvos Respublika, kaip juridinis asmuo, jūs, kaip juridinį asmenį, nes jūsgi dabar, nu, ne žmogaus statuse, jūs esate pareigūnų statuse, valstybės tarnautojo darbo metu. Jo, kai jūs būsit namie, jūs būsit šitas ten kaimynas ir viskas ir žmogus. Jo. Va. Tai kadangi jūs veikiate tos kažkokios organizacijos vardu, aš prašau, taip, kažkokios organizacijos, aš prašau būtent tos organizacijos, kurios vardu jūs veikiate, pateikti man įgaliojimą. Apie kokį jūs įgaliojimą kalbate? Apie įgaliojimą, raštišką įgaliojimą. Ne, tai prisistatėte, aš irgi galiu prisistatyti, žinote, Romos popiežius. Ir ką jūs Lietuvos policijos įdarbintė įgaliotinėjai, man Romos popiežiui galite pasakyti. Jums pristatymas, pažymėjimo rodymas, uniformos. Jūs nerodėte. Uniformos. Tai jums ta prasme nieko neduoda, aš taip suprantu. Kodėl neduoda? Ne, nu jūs taip pasakėte dabar. Aš turiu daug skaudžios patirties bendraudamas su žmonėmis, kurie vilkėjo panašiai jūsų uniformą, vykdė atvirus nusikaltimus. Ir jie irgi turėjo pažymėjimus. Ai, supratau. Nu, apie tai jūs galėtų parašyti kažkur tai kreiptis į teismą ir taip toliau. Jeigu kas tai buvo kažkaip, prašau, ką darytų prieš jūs, taip. Sakykit, šiuo metu mes atėjom dėl iškvietimo apsaugos. Ir aš matau, kad panašus į tuos, kurie jau buvo atėję ir pabaigoje lygo neteis. Pas mūsų yra ansuvai, pas mūsų yra tarybiniai pažymėjimai ir tarybinis automobilis. Ir aš turiu. Ai, supratau, gerai. Tai šiuo turiu ir ansuvų. Gerai, šiuo metu galiojančio Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimo, kad visi asmenys ten viešose vietose uždarose parduotuvėse. Galiojančio Lietuvos, jūs per greit sakot, galiojančios vyriausybės ar vyriausybės galiojantį įtarimą? Nutarimą. Ar galiojančios vyriausybės, man labai svarbu išgirsti. Galiojančios ar galiojančius? Ar galiojanti vyriausybė išrašė kažkokį nutarimą, kurį jūs bandote vykdyti? Net kol kas Lietuva neturi. Gerai, tai va, reiškia, dar kartą pasikartosiu visuose uždaruose patalpose, sakykim, pradedant nuo pabaigą, pradžioje, įgaliojimą, kodėl aš turėčiau klausyti. Tai va, tai reiškia, ne, nu jūs užduot klausimą, mes jums prašom. Taip, prašau, ne klausimą. Tai reiškia, parduotuvė pilna teisė turi jūsų neaptarnauti. Tai prašom dar perspėkit visas kasininkės, kad ponas neaptarnautas ir viskas. Dabar prieikit prie mūsų pirminio automobilio, prisistatykit, prašom, mes nematėm nei jūsų dokumentų, nei jūsų prisistatėt, prieikit prie mūsų automobilio. Tai jūs kol kas man nepateikėte įgaliojimo jums mane kviestis į savo automobilį. Aš dabar sūrio dar neįsirinkau. Popierinio įgaliojimo. Su šlapiu antspaudu tos organizacijos, kurį jūs įgaliojate. Tada prašom į Riomerio universitetą pakartoti kursą. Tai šiuo metu aš jums paaiškinu. Man paskambint kaimynui generolui Dumpučiui ir pasakyti, kad jūs tenai blogai mokėtės. Šiuo metu jūs būsit neaptarnaujamas šitoje parduotuvėje, ar jūs supratot? Jūs galite rinkti sūrį, ką norit, bet nebus aptarnautas, supratot. Dabar svarbu, kad aš galiu rinktis. Ne, tai prašom jūs teisės, prašom prisistatykit. Žmogus Dainius. Žmogus Dainius. Gerai, Dainius turi turbūt pavardę. Ne, neturi pavardę. Neturi, tiesiog Dainius turi savo plačią giminę. Plačią giminę Dainius turi. Taip. Gerai. Gal ką jūs dokumentai, kokią pažymėjimą kažką tai turi? Ponas Dainius. Aš ne ponas. Dainius. Dainius. Dabar turi pavardę, asmens kodą savo. Pavardės neturi, asmens kodą neturiu. Supratau. Asmens kodą turi
mano valdomas žmo. Dainiau, ateikim prie mūsų įgaliuką, mes pažiūrėsim, pateikinsim jūsų dokumentus. Jūs kol kas nepateikėte man įgaliojimo jums veikti ir mane kviesti kažkur. Nėra tokio įgaliojimo. Įgaliojimo jums vadintis policiją ir veikti žmogaus, ta prasme, prieš mane nukreipti savo veiksmus, kad ne, jūs atimate iš mane teisę rinkti sūrį. Bet aš tik tęsiu, kad jūs bus neaptarnautas, va ir tiek. Tai aš jūs į Lietuvą atvažiavau jau kažkur prieš 3 mėnesius. Taip. Ir galbūt parduotuvė vieną kartą pavyko padaryti tai, nu, įvyko tai, ką galima pavadinti aptarnavimu. Mhm. Aš atėjau ir dirbu kasa. Mhm. O šiaip visur savitarnai ateini, pinigus palieki, pasiemi prekes ir išeini, ir koks čia aptarnavimas. Bet visose parduotuvėse yra vienas kitas va, toks panašus, kuris nesugeba savo reikalą. Jisai man asmeniškai yra šūdo gambalas, nes jisai praeitą kartą, kada atėjo su nusmukusia kaukė va tokia, ir paprašė manęs kaukės. Mhm. Aš jam sakau, tu geriau išeik, nes aš tu trenksiu išnukį. Paprasčiausia, vien dėl naglumo. Jūs to kažko patys nelabai žinote, nesuvokėte, ko iš manęs reikalaujate, bet jūs bent jau tame cirke dalyvaujate, tai aš suprantu, kad jūs esate iš to cirko, tai tegu būna. Žinoma, jūs tikite, kad triusikai padės ir nuo menstruacijų, ir nuo tridos, taip? Mes netikim informaciją. Va. Kadangi aš tai žinau, kad jeigu žmogus įsidarbina pareigūnų, jis gauna nurodymus, kada pavasarį galima batus pasikeisti iš žieminių į pavasarinius, o kol neparašyta, jam turi kojos smirdėti. Ačiū Dieve, kad jūs viską žinot puikiai. Aš puikiai. Norėčiau sužinoti, iš kur vat klausimas. Organizuoto nusikalstamumo tyrimo valdybos viršininkas, taip, Marijus Gulbinovičius, jums gali išsamiau papasakoti? Tai gali išsamiau, gali išsikėsti ministrį išsamiau papasakoti, taip. Bet šiuo metu jūs supratote, jūs galite imtis kelių. Šiuo metu aš prašau pateikti įgaliojimą. Supratau. Kodėl aš savo gyvenimo pusę valandos, pas mane ožkas reikia maitinti, reikia uždengti šieną. Pastato vienas togas po gaisro nudegęs. Nu, čia yra kita. Va, tai jums neįdomu. Tai jums neįdomu. Ir jūs iš manęs atimate pusvalandį laiko. Tai jūs iš mūsų atimat. Jūs iš savęs atimat ir iš mūsų, ir darbuotojų. Grįžtam į pradžią. Iš visų. Atsisukam visi vat į pradžią ir paklausim, ko tu žmogaus žmonės nori. Jūs gi pat. Kokiu pagrindu? Nes čia yra viso vieta. Taip. Toliau. Kas toliau? Nu, turliai bus irgi viešoji vieta. Nu, ir kas? Čia yra uždara patalpa. Kaip parduotuvė, viešasis transportas. Nepadidinėkit, nesąžininga. Nesąžininga. Jisai iškvietė policiją, mes dabar bandome nustatyti, ar policijos iškvietimas buvo melagingas ar ne. Ar aš keliau grėsmę žmonėm, ar nekeliau. Nes jeigu Landsbergis buvo be kaukės ir policija už jį atrašė, jūsų tos gaujos nariai atrašė žmonėm, kad Landsbergiui nereikia, nes niekam visai nepaplatino to viruso, nebuvo nukentėjusio jo. Tai dabar kur tas nukentėjusysis? Ar čia tu nepasiskėpijas ir be to iš paso, tai tada pasitrauk toliau nuo manęs. Va tai, o, pats tas. Tai pagrieskite savo reikalavimus arba veskitės jį ir forminkite melagingą policijos iškvietimą. Yra normalus pranešimas. Dėl kaukinių dėvėjimo parduotuvėje. Kiek kartų jums galime išaiškinti? Pagal įstatymą yra nurodyta, kad kaukė turi dėvėti. Pagal įstatymą? Taip. Galima susipažinti su įstatymu? Tai prieki, ką reiškia eina? Palauk, jūs prieinat ir pradžioj mane kažkur. Jūs turi privažiuoti čia nai? O prie ko čia automobilį?